Labas rytas, gerbiami skaitytojai ir žiūrovai, mano vardas Lukas Šniolis, o šiandien 15 min kartu su asociacija Latga tęsia projektą vaizdo konferencijos diskusijos apie autorių teisės, kurį pagal autorių teisų ir gretutinių teisų apsaugos programą finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Šiandienos mūsų pokalbio tema, šiandien kalbėsime apie autorių teisų pažeidimus fotografijos srityje. Ir šį rytą mūsų studijoje svečiuojasi, labas rytas, pirmiausia, asociacijos Latga vizualiųjų menų poskyrio vadovė Gabrielė Naprušienė ir fotomenininkas asociacijos Latga narys Algimantas Aleksandravičius. Labas rytas. Tai pradžioje, Gabrielė, pradėkime nuo jūsų ir mano klausimas, kiek Latga turi fotografų, kiek yra tų narių? Šiaip, reiškia, tas poskyris yra vizualiųjų menų, tai yra ir dailininkai, architektai, dizaineriai ir fotografai. Tai jeigu grinuolių tokių fotografų skaityčiau, tai 215, bet žinot, šiais laikais, tai pavyzdžiui, ir dizaineriai visi taip pat įsirašo, kad jie fotografai ar tapytojai, tai manau, kad kokį 500 tai tikrai, bet čia yra tik Lietuvos autorių. Tačiau Latga atstovauja viso pasaulio autorius, nes priklauso tarptautiniai konfederacijai SISAC. Tai kadangi atstovauju daugiau kaip 100 000 vizualiųjų menų autorių Lietuvoje užsienio, tai manau, kad kokie 300 000 tikrai tų grinųjų fotografų yra. Turime ir pačius žymiausius užsienio fotografus, tokius kaip Man Ray, paveldėtojus atstovaujam Lietuvoje, André Villiers toks, kur fotografavo Picasso, René Magritte, taip kad žymus menininkai patiki teises atstovauti va, tas kolektyvinio administravimo organizacijoms. Tie skaičiai Lietuvoje auga fotomenininkų, kurie prisijungia prie Latgos. Taip, iš tikrųjų auga, kartais jau sakau, vau, jau gal užtenka per daug jau tų autorių, nes nebeaprėpiu visko. Nes jeigu muzikoje tai yra tikrai toks kolektyvinis administravimas, tai yra ten barai iš visur, plaukia pinigai čia skirstomi, tai vizualiųjų menų yra mažiau kolektyvinis, tai yra toksai daugiau individualus, reikia kiekvieną autorių stebėti, kur jo kūriniai naudojami, kaip. Tai yra tikrai individualus darbas ir kai tokia masė, tai tikrai, tikrai yra sudėtinga sukontroliuoti viską. Bet tai nebūtinai turi būti fotomenininkė turbūt, ar turintis kūrėjo statusą? Ne. Iš tikrųjų, tai gali ir nebūti fotomenininkų sąjungos narys. O dabar vat, nesenai toks 18-metis iš tikrųjų fotografuoja ir atėjo. Svarbiausia, kad tos nuotraukos būtų naudojamos, kad ta kūryba jo naudojama būtų. Jeigu jinai naudojama, tai aš turiu net ir vaikų, už kuriuos pasirašė tėvai, bet vaikų kūryba, pavyzdžiui, piešinėliai buvo naudojami ir pašto ženkluose ir taip toliau, tai jie lygiai tokias pačias teises turi kaip ir Picasso. Apie naudą pakalbėkim. Kokią naudą fotografų turi iš Latgos? Na, jie gauna honorarus, bet ir teisinę pagalbą. Taip. Nauda yra įstatymas, autorių teisų ir gretutinių teisų įstatymas numato autoriaus vadinamas tas turtinės teisės. Jau pats žodis turtinės teisės reiškia, kad susijęs su pinigais. Tai yra būtent į kūrinio panaudojimą. Va, pavyzdžiui, Algimanto kažkokia paroda ir rodo per televiziją tą parodą. Arba šiaip jo pavyzdžiui, nuotrauką, ten pasakojant apie kažkokią tai asmenybę, parodys Algimanto nuotraukas. Tai reiškia, mes turime su televizijom sutartis ir jie moka, mes suteikiam teisę naudoti visus mūsų autorius, jie moka, mes išmokame tą honorarą, paskaičiuojam, kiek buvo kūrinių rodyta kiekvienam autoriui. Lygiai tas pats, jeigu internete viešinama, nes įstatymas numato, kad yra atgaminimo teisė, transliacijos teisė, yra reprodukavimo teisė, yra viešinimo, reiškia, internete. Tai už visas tas teises autorius turi teisę gauti atlyginimą. Jisai gali jo atsisakyti, sakyti, aš
Nenoriu. Tegul visi naudoja, aš ten mirsiu badu, nevalgysiu, bet tegul visi naudoja. Bet tokių nebūna. Tu. Bet tokių nebūna. Nu, gal kas atsiranda. Per žiplumą turbūt nežinantis. Turbūt nežinantis. Tai va, tai autorius gali individualiai administruoti, jisai viską sekti, televiziją įrašyti, va jūs mano parodėte, jūs man turėjote sumokėti, jūs ten. Ir gali įgalioti kolektyvinio administravimo organizaciją. Todėl iš tikrųjų tai manau, kad autoriaus rankos ilgesnės tampa, kojos greitesnės ir galva švaresnė, nes jam nerūpi. Yra tie, kurie rūpinsis, skaičiuos, nubaus, kas neteisingai, neteisėtai panaudojo. Taip, kad iš tikrųjų, jeigu autoriaus kūriniai naudojami, tai jam yra labai naudinga. Jeigu jisai sukūrė ir laiko stalčiuje, tai savaime suprantama jam. Jam ta latga yra visiškai nereikalinga. Tačiau kai kuriais atvejais galbūt pats autorius, jeigu jo klaustų, bet kiek už tą reprodukciją galbūt pasakytų, aš noriu 200 eurų, aš už mažiau neleidžiu atgaminti ten knygoje. Pas mus yra tarifai, kurie visiems vienodi yra. Ar tai sakau, Picasso kūrinys, ar tai pono Algimanto nuotrauka, ar tai vaiko piešinys, visiems vienodi. Reiškia, kitom kainom mes negalim reikalauti iš naudotojo. Tai kažkuriais atvejais galbūt galėtų jis daugiau gauti, bet dažniau vis tiek tai yra mūsų stiprioji dalis, kada mes sakom, va, pavyzdžiui, enciklopediją leidžia. 500 reprodukcijų. Ir visas patikrinau, visom suteikiau licenciją, ar tai užsienio autorius, ar tai. Jeigu enciklopedijai reiktų su kiekvienu paskambinti, surasti, kur paveldėtų, esu užsienį gyvena ar Amerikoje, jie tiesiog nebedėtų tų reprodukcijų. Taip, kad laiko sąnaudos didžiausios. Laiko sąnaudos, taip, administravimas labai būtų brangus. Ir todėl, pavyzdžiui, tiesiog autoriui būtų nuostolinga to, kad jo tiesiog nenaudotų, nes bijotų, nes be leidimo negali niekas naudoti. Todėl užkerta kelią naudojimui tų autorių, kurie nepriklauso kolektyvinio administravimo organizacijai. Jūs susiminėte apie tos tarifus, turbūt mūsų žiūrovams įdomu, kokios tos sumos čia varijuoja. Tos sumos yra viešai prieinamos mūsų internetiniai svetainiai. Aš negaliu pasakyti dabar tiksliai sumos, todėl kad tai yra, pavyzdžiui, leidinys. Priklauso, koks tiražas leidinio, kokio dydžio reprodukcija tame, lyginant su to puslapio, ar per visą puslapį, ar ten aštuntadalį puslapio. Ar pirmam puslapį. Pirmas viršelis, taip, 100% brangiau, nes tai yra veidas knygos ar žurnalo. Ketvirtas viršelis, kadangi tai nugarėlė, tik tai 50% didesnis tarifas. Tai varijuoja, nu, bijau dabar tiksliai pasakyti jums, nuo 10 turbūt eurų iki ten 50 gal eurų, bet tai irgi priklauso, jeigu knygoje labai daug reprodukcijų yra, kurių ar nuotraukų latgos atstovavimo autorių, tada mažėja truputėlį tarifas. Tai čia yra už reprodukavimą. Yra internete. Internete tikrai labai nedidelyti tarifai yra, todėl kad tai turbūt labai svarbu yra, kad naudotojai atsigrėžtų į autorių. Nežinot, kaip būna dažniausiai. Panaudoja toliau, sakai, va, jūs turėjote gauti leidimą, dabar turite susimokėti, tada puola ir skambina, oi, Algimantai. Ir taip yra buvę. Tai čia pastoviai, oi, Algimantai, mes čia tavo panaudojam, bet mes neturim pinigų, tu žinai. Reikėjo prieš tai skambinti ir kalbėtis ir derintis, ar vis dėl to jisai sutiktų šį kartą padovanoti tą nuotrauką. Ir tai, nu, visuomet sakoma, tai autorius tik tegul džiaugiasi, jo kūrybą naudojam. Tada visi mes galime džiaugtis. Rašytojai tegul džiaugiasi, rašo knygas ir neima honorarą. Taip, bet kai parduotuvė nueini, niekas duonos neduoda veltui. Taip, nepasako, kad niekas nepasako. O, taip, čia ponas Algimantas fotografas. Imkit veltui. Taip. Taip, todėl už popierių moka, už viską moka, tik tai kažkodėl tai autoriaus kūrybą naudodami, visiems atrodo, kad tai turi būti džiaugsmas. Deja, tai yra autoriaus biznis, tai yra už
iš to darbo jisai gyvena ir jam turi būti atlyginta. Algimantai, tai būna dažnai tokių atvejų ir apskritai, kodėl jūs, dėl kokių priežasčių įstojote į Latgą? Na, turbūt ten kaip ir skelbė tą Latgą, kad tai pirmoji eilė, kad gintų mano interesus ir gintų mano autorinės teisės, kad nebūtų pažeidžiama. Blogiausių pasakymų vagiamos tos fotografijos. Dar kartais gali atleisti, kai nurodo autorystę, bet kartais paima kaip ir žinoma darbą, ir nei autoriaus nėra nei nuorodos, iš kur ar metai, net kartais net tiesiog iliustruoja su kokiu portretu, ten net žmogaus pavardės nėra. Ne tik autoriaus, bet ir to žymaus rašytojo, ar ten veikėjų kultūros. Tai jūs pasabė dažnai pasitaiko, kada jūsų teisės yra pažeidžiamos? Na, dabar turbūt pradžioje tai būdavo, turbūt visi tai jausdavom. Kol neusėmė inkvizicija Latga, pradėjo galvas kapot visiems, nes labai įsigando visi. Bet būdavo taip ir nereikia net kalbėti apie komercinius kažkokius leidinius ar žurnalus. Būdavo tokio atsitikimo, kad ir vadovėliai, mokykliniai skambina, tai va, kaip panašiai gerbiama Gabrielė sakė, va, čia gal susitarėm, tai sakau, ir kodėl iš pradžių nesakot, kodėl iš pradžių nekalbat. Aš pilnai suprantu, nurodo autorystę, tai paimkite, ar mokiniams ten, dar kažką, kartais taip. Nors supranti vis tiek, kad kažkokie fondai yra vis tiek visi pinigų kažkokių turi ir tai privalėtų mokėti. Kaip mes čia ir minėjom, duonos niekas vėl irgi neduoda, nes tai yra mūsų verslas. Taip, pavyzdžiui, vadovėliai. Iš tikrųjų, čia buvo didelė diskusija, tai kaip tai vadovėliai, tai čia edukacija. Taip, ir įstatymai iš tikrųjų yra, kada autoriaus teisės yra apribotos kažkokiais tai atvejais, kada autorius negali prieštarauti, kad jo kūriniai, nu, tai yra labai konkretus atvejai ir parašyta, kad švietimui, bet jeigu tai nėra komercija, vadovėliai, tai yra tikrai komercija, nes juos perka. Ir dar ne taip kaip poezijos knygutė, kur išleido 500 tiražą ir jinai gulės 10 metų. O čia dar ir kartoja. Čia tiražai eina didžiausi, tai yra didžiausi tiražai. Todėl leidiklom vadovėlis tai yra labai labai pelninga. Ir tai kodėl autoriui tada neatlyginti. Ir tikrai, pavyzdžiui, vadovėlių lygis prieš, aš jau dirbu 26 metus šitoj srity, tai prieš 10 dar metų buvo tragiškas, nes būdavo publikuotas kūrinys iš viso nieko neparašyta. Tai kaip mes auklėjom tą jaunąją kartą, kad žiūrėti kūrinį galima kaip į kokį, nu, dievo tvarinį, reiškia, saulė, žolė, tai tam ir įdedamas, arba ten, pavyzdžiui, įdeda Čiurlionio skulptūrą, reiškia, kur pavaizduotas Čiurlionis, bet tai yra skulptūra autoriaus prašta. Čia Čiurlionis, čia ne Čiurlionis, tai yra skulptūra. Ir jinai turi autorių ir metus, kurie labai svarbus yra, kada tai sukurta buvo. Ir kada, ir kieno. Taip. Ir net jeigu yra fragmentas, jau dabar pradeda daryti, pavyzdžiui, jeigu ten Čiurlionio kokios tapybos darbo išfragmentuoja ar to pačio Picasso, tai vis tiek turi rašyti fragmentas. Taip. Darbo fragmentas. Yra tokia kultūra, tokia nerašytina. Netgi dėl fragmentų tai yra labai, labai, aš griežtai žiūriu, todėl kad įstatymas jau tos teisės, neturtinės teisės, kur jau autorystė, yra tokia teisė į kūrinio neliečiamybę. Ką tai reiškia? Kūrinys turi būti toks, kokį jis sukūrė autorius. Dabar pagalvokim, bet ponas Algimantas sukūrė kažkokį notrą, sako, o jisai čia šedevras, čia toks jis maestro yra, nu, vat niekas taip nenufotografuotų. Kas toj fotografijoj? Tai yra kompozicija, tai yra šviesa. O jeigu portretas, dar tas žmogus yra ir jo yra pagaliau. Paima, iškadruoja fragmentą ir sako, va čia Aleksandra. Nu, kas čia per nuotrauką? Ir pagaliau kartais taip blogai padaro arba prikerpa kraštą. Aš, pavyzdžiui, profesionalas, matydamas kito profesionalo darbą, sakysiu, gal fotografuoti nemoka. Bet kai parašo dar fragmentą, dar gali suprast, kad kažkas nemokšiškai tai padarė. Taip. Tai yra labai, labai svarbu, nes
iš darko kūrinį ir tada jau... jau ir tas... labai pikta, čia tau taip, daro antireklamą parakiškai. Taip, taip, taip. Tai va todėl, pavyzdžiui, užsienį tai yra tokia jau tradicija, kad jeigu netgi jau nebesaugoma autoriaus, kurio jau teisės pasibaigė, autoriaus teisės galioja, kol jisai gyvas ir 70 metų po mirties, tai kokio ten, pavyzdžiui, Gustav Leonardo, Klimta, Leonardo. Leonardo da Vinci ar Gustav Klimta, kurį dabar visi naudoja labai dailininką, tai jo reiškia, būna skirtukai knygoje, taip, jie tokios pailgos formos, reiškia, tokio kūrinio nėra, yra fragmentas, tai kitoje pusėje, kad ir kvadratinio centimetro dydžio yra visas kūrinys, kad aišku būtų iš kokio tai kūrinio. Bet čia yra leidybos ta kultūra, labai taip, retai, kur taip. Dar taip yra. Lietuvoje dar mažai kur mačiau, dar tiek neišreikalauju. Taip, ir dar tuo labiau tada įsivaizduoja. Ir netgi šis nėra parašyti, nei fragmentas, nei autoris, tu jau turėtum žinoti, bet ne kiekvienas žmogus tai gali žinot, kas tai yra. Tai va būtent, ir visuomet džiaugiasi, tu aš tik fragmentą panaudojau, tai negi čia reikia mokėti, aš ne visą kūrinį. Tai tuo labiau, tu dar... Tu tikrai įžeidėjai autorių, nes galbūt tas fragmentas yra visiškai netikęs ir... Taip. Kaip tokie pažeidimai yra sprendžiami, kalbant apie fotografų teisių pažeidimus? Sprendžiami, pirmiausia, jeigu pats fotografas man nurodo, kad va, aš radau, kad mano ten kūrinys be leidimo, tai arba aš pati radau, tai rašoma pretenzija ir reikalaujama sumokėti tiek dvigubai tada galima reikalauti dvigubo tarifo, jeigu būtų su leidimu, būtų pavyzdžiui ten 10 eurų, jeigu dvigubas tarifas, tai 20 eurų, jeigu be leidimo. Na, reiškia, gali autorius, jeigu tai buvo ir pavardė neparašyta, ir kūrinys išdarkytas, reikalauti moralinės žalos. Bet moralinė žala jau tuomet gali būti priteisiama per teismą, jau šiaip sudėtinga yra. Tai kartais reikalaujam, kad išimtų ten, jeigu internete, pavyzdžiui, be leidimo buvo pavardės, tai kad iš karto, reiškia, išimtų iš interneto ir daugiau neviešintų. Bet tarp kitko, tai turbūt pinigais labiausiai visiems skauda. Kažkaip kitą kartą tada pagalvoja. Bausmė, materiali bausmė yra. Taip, būtent todėl, kad jeigu tik sakai, nu, jūs panaikinkite. Svarus argumentas. Panaikinkite, arba ten įrašykite dabar pavardę autoriaus. Tai, nu, įrašo, bet turėjau dabar tokį atvejį su tikrai žymutink įmonė, kur to paties fotografo įdėjo vieną kartą nuotrauką, parašiau, kad nėra autoriaus pavardės, kad prašom nurodyti. Aha, gerai, nurodė. Praėjo dvi savaitės. O jie su autoriu bent derino, kad deda? Ne, nederino, bet autorius, nu, taip sakė, nu, man svarbu, kad bent pavardė būtų įrašyta. Gerai. Tada, reiškia, po dviejų savaičių jie vėl tą pačią nuotrauką, kadangi ten kažkoks politikos veikėjas, reiškia, vėl jie patalpina viešina ir vėl be autoriaus pavardės. Aš vėl prašau, taip tris kartus iš eilės. Jeigu jie būtų sumokėję, aš manau, kad jeigu būtų reikalavimas, kad susimokėkit, bet autorius kažkaip, nu, tiek to, bet tai, va, nepasimoko. Tai tris kartai buvo tris įspėjimai ir toliau prašot, kad nurodytų. Taip. Kas tie pažeidėjai pagrindiniai yra? Tai vis dėlto redakcijos ar leidėjai? Pažeidėjai yra tie, kas labiausiai naudoja. Tai yra leidyklos, internetiniai tinklapiai. Tos pačios redakcijos. Fiziniai asmenys taip pat pažeidinėja. Žinot, dar į vieną tokią dabar grupę atskyriau pažeidėjų, nu gal jie ne tiek dažnai, bet man tai labai skausminga. Kiti autoriai pažeidinėja, reiškia, autorius pažeidinėja kito autoriaus, reiškia, teises. Tai pavyzdžiui, dizaineriai kūrė kažkokią taip ten reklamą, plakatą, pakuotę kažkokiem tai maisto produktam. Ir
pasiima kažkokį tai kūrinį ar fragmentą to kūrinio. Bet labai žinoma, kur, sakykime, ar tai fotografija labai žinoma autoriaus. Akis pritrauktų, reiškia, ir oi, ir po to oi. Mes kažkaip tai užmiršome. Bet jie kažkaip motivuoja, kad jau taip galima, kad jie kažkaip jie, turi... žinote, bet aš nežinau, kiekvienas pažeidėjas bando motivuoti. Ir iš tikrųjų čia buvo ir toks plakatas Vilniuje, didelė reklama, nu žiūriugi, skulptoriaus skulptūra nufotografuota ir įdėta, ir dar tenais į tą skulptūrą įdėta ten kortelė tam toj skulptūrui, reiškia, dar sugalvota. Po to, žinoma, ir atsiprašinėjo, ir sumokėjo, bet va čia, man atrodo, pats autorius kūrė. Tai savo teises, tai po to jisai žino, kad jisai sukūrė jam ir už tiražą. Ne, jisai, vat, be leidimo. Tuo labiau, kad kažko didį plotą užima kito darbas. Aš taip suprantu, ta skulptūra užima ten jau daugiau negu 50 procentų. Taip, su fotografijom lygiai tas pats, ištisaigi. Ir reklamo, ir turėjau čia tokį įvykį, kai kirpikla, pavyzdžiui, pasidarė reklamą, nu, dizaineris pasiūlė, va, jums bus reklama. Iškabintas plakatas, paimtas nuotrauką fotografo gero, reiškia portretinę nuotrauką, kur ten ypatinga šukuosena ir jie, reiškia, pasidarė savo reklamą. Aišku, kirpiklo savininkas, ne jis ten žinojo kienojimą, jau čia yra to dizainerio, kuris ėmėsi tą darbą, jau nesąžininkas darbas, nes kiekvienas kūrėjas turi sukurti savo originalų autorinį kūrinį, o jeigu tu nori naudoti kito kūrinį, tu turi bet čia tas pats yra su video, pasiima muziką kitą svetimą, nufilmuoja kažkokį dalyką ir uždeda absoliutiškai pilną nu, sakykime, bet ką. Žinomo kompozitoriaus ar žinomo atlikėjo dainą. Ir nieko net nederina. Taip. Mes dabar labiau kalbėjom apie juridinius ar ne asmenis, o kaip yra su fiziniais asmenimis? Kaip tos taisyklės pažeidimai? Lygiai tos pačios, kaip ir juridiniam asmeniui. Žmogus, asmuo, įstatymas numato, kad gali savo asmeniniam naudojimui, asmeniniais tikslais naudoti kūrinį. Šiuo atveju įstatymas apriboja autoriaus teisės ir autorius negali pasakyti, ne, tu negali į mano nuotraukas žiūrėti ir ten, pavyzdžiui, užsiseivinti kompiuteryje mano nuotraukos. Jis neturi tokios teisės. Įstatymas numato, kad tai leidžiama, tačiau įstatymas numato, kad turi būti kompensuota autoriui dėl to. Taip kaip bibliotekose, reiškia, už knygų panaudą autoriams mokama, kad valstybė nori, kad visuomenė nemokamai šviestusi, perka knygas ir tuo pačiu, reiškia, kas mažėja tiražai, nes nebereikia nueiti nusipirktų, gali paimti iš bibliotekos. Todėl ir valstybė finansuoja, reiškia, ir mokamas atlyginimas, yra kompensacinis atlyginimas autoriams už knygų panaudą bibliotekoje, reiškia, asmeniniam naudojimui kas ima. Ir taip pat yra tuščios laikmenos vadinamas tas mokestis, kuris vat būtent ir yra kompensacija už asmeninį naudojimą. Jūs, pavyzdžiui, savo kompiuteryje ten galbūt kažkokį paveiksliuką pasiėmėt iš interneto, ar ten persiuntėt kažkokiam draugui nuotrauką paimtą, ar ten paimėt, paskaitėte žurnalą, ar, pavyzdžiui, su fotoaparatu ar su telefonu. Aš būdama parodoju, nufotografavau kažkokią tai skulptūrą ir po to į Facebooką įdedu. Tai va čia vat ir yra asmenis, žinoma, jau į Facebooką įdėjimas, jau nebe asmenis naudojimas, jau tai viešinama. Bet jeigu aš tik tai pati žiūrėjau arba, pavyzdžiui, atsispausdinau man patinkančią fotografiją vat Algimanto iš interneto ir pasikabinau savo mėgamajame įsirėminusi, tai yra asmenis naudojimas. Bet jeigu jūs pasikabinat redakcijai, arba ten, kur žmonės praeina. Jo, tai jau nebe asmenis naudojimas, taip, tai jau viešas būtų. Tai vat tuo atveju turi būti atlyginta autoriams ir renkamas tas, reiškia, kompensacinis mokestis, jūs perkate vat, kompiuterį, sumokate, perkate telefoną, tačiau iki šių metų buvo diskriminuojami fotografai ir vizualiųjų menų autoriai. Filmų kūrėjams, kompozitoriams buvo atlyginama,
O vizualiųjų menų tik tai jeigu tai yra audiovizualinėme kūrinyje, ką tai reiškia. Reiškia, jeigu per televiziją ten ar kažkokiame tai filme buvo, o jeigu ne filme, jeigu internete nuotrauka, tiesiog jokiam audiovizualiniam kūrinyje, ar parodoje, kas nusifotografavo paties nuotrauka, jau buvo neatlyginta. Šiemet va, buvo nesenai jau pataisos priimtos ir jau dabar skirstysim kitaip, jau renkama bus ir jūs gausite už tai, kad asmeniniam Aš naudojimui. lauksiu. Tikrai sulauksit, jau dabar tikrai, nors tai labai ilgai truko, Nes menininkams visada striukai tiek yra. daug metų kovojom ir iškovojom. Bet užsienyje iš tikrųjų, pavyzdžiui, Vokietijoje yra labai tikrai dideli pinigai surinkami bet iš tuščios laikmenos, nuo kopijavimo aparatų, bet pas juos vadinama reprografija, bet reprografija ir skaitmeninė, pas mus to nėra, tik tai popieriuje, reiškia. Tai ir jie siunčia mūsų lietuvių autoriams kasmet ir visiškai neblogas sumas, tikrai, kurios po to paskirstomos pagal tai, kiek, pavyzdžiui, ar jūsų yra internete, matau, kad yra, reiškia jūs galėjo būti jūsų kūriniai, reiškia, asmeniškai panaudoti. Jeigu ten buvo per televiziją laidoje, reiškia, jūsų irgi tą laidą galėjo asmeniškai dar kažkas kartot žiūrėti. Taip, kad pagal tai, kiek to autoriaus buvo kur naudojami kūriniai, reiškia, tada yra proporcingai mokama ir tuščia laikmena kompensuojama. Tos kompensacinės tuščios laikmenos mokestis, prakalbame apie jį, o užsienio autoriams jis taip pat atitenka Lietuvoje tą Taip, surenkamą užsienio mokesčių. autoriams lygiai pagal tą patį principą kaip ir Lietuvos, reiškia, jeigu surenkama yra už reprografiją ir už tuščios laikmenos mokestis, tai pagal tai, jeigu užsienio autoriaus, pavyzdžiui, buvo laidoje parodyti Picasso kūriniai ar ten Magrito ar Salvadoro Dali, tai tuomet jam ir už tuščią laikmeną yra sumokama ir išsiunčiama į tas bendrijas, kurios atstovauja tiesiogiai to autoriaus paveldėtojus ar patį autorių. Sugrįžkime dar prie tų pažeidimų, prie socialinių tinklų. Na, toks susidaro įspūdis, kad kas nori, ką nori, tą ir deda į tuos socialinius tinklus. Tai kokie čia tie pažeidimai ir kaip Latga gali padėti kontroliuoti ir autoriams padėti tokiose situacijose, kalbant apie socialinius tinklus? Taip. Iš tikrųjų, socialiniai tinklai tai turbūt didysis rūpestis yra ir kiek va tenka tarptautinėse konferencijose būti, tai čia dabar pastoviai numeris vienas. Internetas, socialiniai tinklai tai yra labai sunkiai kontroliuojamas, tikrai sunkiai kontroliuojamas sritis. Tačiau, bet ir Algimantui prieš pat laidą sakau, mes Feisbuke draugai ir vis matau, kokias gražias nuotraukas jisai viešina Feisbuke, tikrai malonu žiūrėti ir visi ten tuos laikus spaudžia. Tačiau tai yra didelė rizika. Iš vienos pusės autoriui va, tie socialiniai tinklai yra savęs paviešinimas, kad matytų tavo kūrybą. Tačiau retai kas įsiskaito Facebook'o, tu Instagramos, tas vidinės taisyklės. Tu dėdamas, reiškia, kaip ir sutinki su jų taisyklėmis. O jų taisyklėse yra, kad jie perima ne išimtinės teisės, bet perima tas teisės į tą kūrinį, jeigu pats autorius įdėjo. Ir, reiškia, jie Facebook'e laisvai galima tada naudoti ir netgi Facebook'as galėtų kitiems sublicencijuoti, reiškia, suteikti leidimą ten, jeigu kažkas tai prašytų, turėtų tokią teisę. Jeigu ne pats autorius, reiškia, viešina ten kažkas, tai va, aš sugalvočiau ir įdėčiau Algimanto nuotrauką į Facebooką. Va čia iš karto galėtų Algimantas užprotestuoti ir į Facebooką rašyti, tą ir mes darome, tada rašome tenais toks yra forma, kad tučtuojaus turi būti išimta ir jie tikrai iš karto ten per kelias minutes išima tas nuotraukas, jeigu tai jau yra Kas pažeidimas. administruoja, aš Taip, taip suprantu. taip, taip, taip. Tuomet reiškia išima tas nuotraukas, bet žinoma, vat, kas yra negerai. Pavyzdžiui,
skulptūros arba viešoje erdvėje ten kažkokios tai freskos, mozaikos, yra įstatymai irgi apribota jų teisė autorių, kad jeigu tu padarėjai kūrinį viešoj erdvėj, kad visi laisvai, pavyzdžiui, būtų jūsų didelė fotografija ant pastato, kabėtų specialiai pritaikyta. Nu, tai buvo metus laiko kabėjo, panežiant viešbučio didžiulės 10 metrų fotografijos. Tai va, reiškia, viešoj erdvėj visi eina, visi gali žiūrėti, visi gali Tokiais atvejais, reiškia, apribotos jūsų teisės buvo dėl šios nuotraukos. Įstatymas leidžia tokiu atveju reiškia naudotojams naudoti be leidimo, nereikia nei jūsų, nei mano leidimo, kaip Latgos atstovo, nemokant autorinio atlyginimo, bet jeigu tai nėra komercija ir tai nėra pagrindinis vaizdo elementas. Jeigu jie būtų nusifotografavę tą nuotrauką naudotojai ir uždėtų ant kalendoriaus, jau čia yra. Ir parduotų, viskas. Tai jau pažeidimas. To negalėjo daryti be licenzijos. Jeigu jie nufotografavo ir įdėjo į Facebooką, jie nepažeidė. Todėl, kad jie viešoje erdvėje, tai nėra komercija ir nu, galėjo. Čia tas pats, kas prie pastatų, čia vis tiek architektūros darbas taip, yra. Taip, tačiau. Jeigu jie nenurodė, kad tai jūsų autorystė, va čia jau pažeidimas, nes autorystė įstatymas imperatyviai sako, kad turi būti nurodytas autorius. Kaip turi būti nurodytas, jau pats autorius sprendžia, nes čia yra teisė į vardą. Pavyzdžiui, gal jūs norite, kad tik Algimantas rašytų, gal jūs norite, kad AA rašytų, o gal jūs norite, kad visą pavardę. Tai jūs nusprendžiat, kaip Žemaitė vat, norėjo, kad pseudonimų visur būtų naudojama. Ją privalėjo naudoti taip ir niekas jos pavardės turėjo nerašyti prie kūrinių. Tai pats autorius gali išsirinkti, kaip, jeigu jūs neužprotestavote dėl pavardės, kad noriu būti anonimiškas, o kažkas parašė mano pavardę, reiškia, visi privalo nurodyti autorystę. Ir jeigu, pavyzdžiui, ten Konstantino Mikalojaus Čiurlionio jau teisės išsekusios yra ir gali laisvai naudoti jo kūrinius be leidimo, tai negali niekas nerašyti jo pavardės arba parašyti kieno nors kito pavardę. Privalomai prie kūrinio parašyti. Ir va turbūt, Algimantai, labai dažnai pastebite, kad paima jūsų nuotrauką, įdeda ir rašo. Iš redakcijos archyvų. Taip, arba iš mano archyvų. Iš asmeninio archyvo, albumo. Ką tai nurodo? Tai nurodo vietą, kurioje gulėjo nuotrauka. Įstatymas nereikalauja nurodyti ar tai stalčius, ar tai stalas. Bet jie bando apsidraus, kad nereikėtų mokėti. Taip, galvoja. Kad čia tip, jų yra asmeniniai poreikiams ir ką nori, tą daro. Ir netgi retkarčiais copyrighto ženklą, kuris nurodo, kam priklauso teisės, parašo. Copyrightas, asmeninis albumas. Albumui nepriklauso teisės. Teisės priklauso tik autoriui. Todėl būtina nurodyti autorystę netgi tais atvejais, kai galima leidimo, kaip sakiau, vat viešoje erdvėje, ten kūrinys, kurį norime po to į Facebooką įdėti. Tai tikrai privaloma yra rašyti autorystę. Ir dažniausiai autoriai dėl to ir labiausiai pyksta, kad ne tiek dėl to honoraro, aišku, honoraras labai svarbu, bet tai, kad, nu, gerbk autorių. Ypač, jeigu jis gerbė tą darbą autorius, jis taip. Vertina, arba tai yra vos ne vizitinė kortelė to autoriaus, ir čia nėra jokios autorystės. Taip, ir tai... Tas pats, kas išleisti knygą be autoriaus pavadinimo, romaną, gerą puikų romaną, arba gerą poeziją, va, Sigitas Gedos ir neparašyti, kad tai yra Gedos poezija. Nu, tai aš nežinau. Taip. Jam netiek svarbu būtų pinigai, kiek tai žinomumas ir koks jis yra talentingas. Ir kokią žalą daro jums, todėl, kad vienas paviešino jūsų nuotrauką be pavardės, tada kitas paėmė iš ten vėl paviešino. Taip. Čia yra kaip sniego gniūžtė. Reiškia, vienas padarė neteisėtai, klaidą ten, netičiom ar tičiom, ir toliau visi naudoja, ir tas po to kūrinys tampa kaip kūrinys našlaitis, lyg tai jis ir neturėjo autorius, visko,
Sako, bet visi naudoja be autorių, tai gal čia nėra autorius. O kaip? Ta nuotrauka pati atsirado. Tai aišku, kad yra tas autorius ir vat, kaip vienas žmogus, reiškia, pažeisdamas teises, gali toliau. Net jeigu jis yra nusipirkęs tą darbą, ar tapybos, ar kas, vis tiek autorystė turi rodyti. Tai būtinai. Neužtenka rašyti, kad iš mano asmeninio archyvo. Būtinai. Be abejo, iš mano asmeninio archyvo, ten Picasso, pavyzdžiui, nu tai čia. Čia iš viską pakarai. Bet dar kaip pavyzdį pasakysiu, na, tarkim, Andy Warhol darbas, tikrai 70 metų dar nuo, po jo mirties nepraėjo. Ir aš nufotografuoju jį kokioje nors Londono galerijoje ir įsidedu, pavyzdžiui, Instagram, į Facebook. Tai aš turiu būtinai nurodyti. Ir aš tada iš karto jums parašysiu pretenziją ir sakysiu, tučtojaus, išimkite iš viso, todėl, kad jeigu jūs parodoje, tai ne vieša erdvė. Ne vieša, ačiū. Jeigu jūs parodoje, O Andy Warholas yra ypatingai ten netgi tarifai yra kiti. Kelių tik tai autorių pasaulį, Fridos Kaglo, bet kelių autorių yra kur ten skirtingi tarifai, jeigu norim atstovauti Lietuvoje, tai va tik tokiais tarifais. Ir iš tikrųjų, jeigu jau neparašėt pavardės, tai čia iš viso, reiškia, bus taip, kad jūs neteisėtai viešinate, plus, reiškia, autorystės pažeidimas, nes nenurodėte autorių, Iš karto turėsit išimti. Čia labiausiai, kalba, turbūt, kur ant sienos deda tą pagrindinę nuotrauką savo Facebook'e. O taip. Nes visi pasiema ir mano kartais pasiema ir užsideda gamtovaizdį kokį. Matau, kad mano ir jokios nuorodos nėra. Taip, turėjau ir tokį atvejį. Kiti draugai ten, ar pažįstėm, sako, ar galiu naudoti, ten nurodo, arba, nu, sako, nėra kaip parašyti, sakau, naudok, tai viskas kažkaip bent moraliai yra normalu. A kiti iš viso, kaip pats sakai, nuvažiavau, nusifotografavau ir įsidedu. Taip. Man patinka gavelės atdaužyti sakiniais ir įsidedu ir viskas. Ir kodėl man to nepadaryti? Ne. Socialiniai tinklai nėra tai, kad aš ką noriu, tą darau. Tai yra ne mano asmeninė maža erdvė, tai jau yra viešinimas iš tikrųjų. Ir tai kiek įmanoma kontroliuojam. Olgi, man kaip supratau, jūs stengiatės kontroliuoti socialinius tinklus, na, sekti kiek įmanoma ir apie tai pranešti. Pranešat, susisiekėt su to, kas idėjo, ar pranešat Facebook? Gal nekukliai pasakysiu, man darbai yra tokie įsimintiniai ir labai sunku būtų nuslėpti tą autorystę ten, ypač jeigu portretai yra vis tiek, tai yra konkretus tet bendravimas su tom žmogum. Ir man daugiau svarbu yra, bent kai aš fotografuoju, kad tai būtų pagarba tam žmogui. Aš dažniausiai turėčiau ir derinti dėdam, bet aš praktiškai preliminariai tai padarau, sakau, ar galėsiu, kai nufotografuoju, dėti ar į Facebook, ar ten į albumą savo autorinį, ir tą aš praktiškai visada gaunu sutikimą. Yra buvę, kai senyvo amžiaus puikiausios moteris yra pasakiusios, kad mano fotografijos jos yra per senos ir nenorėtų matyti savęs ten albume dar kažkur. Tada aš atsiprašau ir nededu, nes man vis tiek yra labai svarbu tų žmonių nuomonė ir aš tai turiu paistyti, tai nerašytinė man taisyklė yra. O taip, rašytinė, aš tuoj paaiškinsiu. Ne, turėčiau pasiimti tokius. Taip. Tai įstatymų numatyta. Aš suprantu, bet kai dažniausiai tai bendrauji, kai pažįstami, aš galvoju, kad jau ir pasitiek ir žinai, kad bet kuriuo atveju, ką tu darysi, bus pagarbu tam žmogui. O taip būna, internete būna. Labiausiai matau tą sienas į savo nuotrauką, kažkas pasidaro ir o viešpatie galvoju, nors parašytų, kad ten yra autoriaus tokio. Tai Algimantai, iškart man permetat. Ai, tai jūs sakot, kad internete gali būti. Ir aš paaiškinsiu jiems. Bet yra ten, kur aš suprantu, kur man atsiklausė, sako, ar galiu, jie labai puiku asmeniškai parašo man tuo messengeriu tariamų žinutę ir aš be abejo sutinku ten. Bet būna tokio... Dar papildydama Aleksandravičių, noriu pasakyti apie tai, kad nuotraukos yra labai sudėtingas dalykas, kūrinys, todėl, kad nuotraukoje gali būti kito asmens atvaizdas, kuris turi irgi teisės. Tai nėra autoriaus teisės, tai yra žmogaus teisė į savo atvaizdą.
Ir yra labai griežtai surašyta ir civilinėme kodekse, ir reklamos įstatymė. Ir kur reiškia, ir kaip panaudosi. Kaip galima panaudoti. Taip pat. Nes aš galiu priežasą parašyti, kokį nors pašaipų. Tai irgi negražu, tas žmogus taip, tikrai nesutiks. Taip, bet ir gražiausia ta nuotrauka. Šiaip reiškia, asmenų negalima fotografuoti be jų leidimo. Galima tik tai, jeigu tai susijęs su jo visuomeninė veikla, ten va, prezidentė, taip, ten taip, ministrai, ar ten kultūros veikėjai. Demonstracijos kažkoks. Metu ten taip. Ir viešoji erdvėj galima. Tačiau tai irgi turi būti atgaminta po to be... Jeigu tai žmogų įžeis, jeigu jis ten viešoje erdvėje kažką, tai nu, ne, gal pasislėpęs prie kampo veikia nufotografui, jį įžeis gali, jo pažeisti garbę ir orumą, jisai turi teisę tada kreiptis ir vaikų negalima. Fotografuoti. Ir buvo toks be leidimo tėvų raštiško, be leidimo. Taip, taip. Buvo toks, yra fotografas Alesius, taip. Kuris gatvėje fotografuoja ir po to Facebook'e įdeda. Aš radau savo nukės nuotrauką įdėtą į Facebook. Jis neturėjo teisės, nes jis nepilna metė, bet kadangi tikrai buvo labai graži nuotrauka. Ir svarbu, kur panaudoti, bet jeigu pamatytumėt, kad naudojami tai yra kažkokiuose neleistinuose saituose, svetainėse, suprantate, ten, kur žinom, parduodami vaikai ar kažkokie ten seksualiniai išnaudojami, tai čia tas pats su portretais yra. Jeigu aš matau, kad kažkas parašė ant to žmogaus labai negražiai, tam žmogui tikrai nepatiktų. Ir aš į Facebooką dėdamas ten žinoma žmogų ar mirusį, iškilų žmogų, rašytoją, dar kažką. Aš pirmai lyšimu tą komentarą. Nu, kad tas, ai, čia toks ten tas tapytojas, ar ten toks kompozitorius, arba jis va politiškai ten toks anoks. Aš būtinai, kad to žmogaus neįžeisti, aš būtinai šitą, kadangi tai yra ant mano sienos, aš tą padarau, bet dažniausiai aš visados žmonės įspėju, kad tai bus, nu, aš nuotrauką dėsiu, tai bet kuriuo atveju bus pagarbu. Taip, aš turėjau tokį atvejį, kai atėjo toksai senyvas žmogus pas mane į Latgą ir sakom, padėkite, jūs žiūrėkite ir kelia tokį nu, polietileninį maišelį nešiojimui ir jo nuotrauką su šiaudinė sako, aš per kaziuko turgų pardavinėjau aš įtariu, kieno tai yra. Taip, šaukštus pardavinėjau ir sako, mane matyt nufotografavo ir va, žiūriu, eina kažkas bulvės nešo, sako, mano veidas. Jau čia, pavyzdžiui, iš tikrųjų viešoje erdvėje nufotografavo, bet naudoja kaip reklamai, reiškia komerciniam maišeliu. Jau čia be leidimo tikrai negalėjo to daryti, turėjo... To labiau, turėjo, kad planu tas žmogus. Visiškai, tai yra portretas per tą polietilenį. Aš sako, visai nenoriu, kad mane kiekvienas tampytų dabar. Iš tikrųjų, tai to jau tikrai negalima. Reklamai jokiai negali naudoti be sutikimo raštiško to taip. Žmogaus. Dar noriu paklausti apie, kaip būna įmonės, na, sutaria su fotografu, jis nufotografuoja, jam sumoka tam tikrą atlygį, bet tada ar tokiu atveju jos privalo vis tiek nurodyti, publikuodamos tas nuotraukas. Taip, kaip sakiau, įstatymas nurodo, kad būtina, jeigu tas autorius, pasirašydamas sutartį su tą įmonę, kad perdoda teises, kad ten gali jie naudoti ten reklamą ir kur įrašo, kad leidžiu, kad pavardės. Arba parduoti negatyvus jau viskas, kad tu neturi nieko bendro į autorystę. Man taip yra irgi buvę. Tu fotografuoji, atiduodi viską ir jūs. Jeigu ir atiduotumėte negatyvus, autorystė vis tiek. Ne, jeigu pasirašai tokį. Jeigu pasirašai. Ir tas darbas dar nebuvo žinomas, sakykime. Jeigu pasirašai, kad leidžiu nenaudoti arba ten savo logo, kad įmonė dėtų, jeigu to nebuvo susitarimo, jokia įmonė sumokėjo privalo. Pinigus, privalo nurodyti autorystę. O jeigu, pavyzdžiui, tai čia, jeigu užsakė, jeigu darbdavys yra, pavyzdžiui, jūs dirbsite ten nu, žurnale ir būtent jūsų pareigas įeina fotografuoti, etatinis darbuotojas, taip? Tai į tas nuotraukas, reiškia, visas teises automatiškai perima darbdavys, bet įstatymas sako, kad 5 metų. Po 5 metų jums grįžta teisės į tuos kursus. O šito nežinau, tai labai įdomu. Bet pavardė jūsų, nesvarbu, kad jūs darbuotojas,
privalo rašyti. Kadangi tai būtinai. Jūsų kūryba čia yra. Taip, jūsų, ten ne darbdavys sukūrė, jūs sukūrėte. Jie ten, jeigu teises, pavyzdžiui, visas turi, jie gali copyrighto ženklą dėti ir ten, pavyzdžiui, Rūtos saldainių fabrikas, o toliau autorius Algimantas Aleksandravičius. Reiškia, copyrighto tas ženklas nurodo, kas teises turi, į ką reikia kreiptis dėl leidimo. O autorius tai vis tiek išlieka, netampa nei įmonė, nei gamykla autoriumi. Dar norėjau tokį momentą, kai mes kalbėjom apie žmonių fotografavimą, reiškia asmenų, kad tai susikerta du įstatymai žmogaus teisė į savo atvaizdą ir fotografijos, reiškia autoriaus teisė. Tai kai pavyzdžiui, jeigu Algimantas gerą skulptūrą nufotografuos gerai, taip, tai čia irgi susikerta autoriaus, skulptoriaus teisės ir Algimanto teisės į fotografiją. Reiškia, čia yra kaip ir bendra autoriai tampa ir susitarus to skulptorium, galima tada, reiškia, pavyzdžiui, Algimantas sakys, aš, nu, suteik man teisę visiems dalinti tas nuotraukas ten, arba tas skulptorius sakys, tu man irgi suteik teisę, kad aš galėčiau duoti leidimus į tą nuotrauką dažniausiai gaminti. Taip ir būna. Taip, ir tada reiškia būdų tie autoriai, bet būtina ir nurodyti, nes tokiu atveju yra, pavyzdžiui, Elta, aš nežinau, ar dar tebėra. Taip. Turbūt yra. Ir reiškia, spauda periodinė ima iš Eltos nuotraukas, o ten, reiškia, sukelia fotografai nufotografavę ir, pavyzdžiui, skulptūros nuotrauką įkelia ir parašo fotografas Guliajevas. Taip? Taip, parašo autorius Guliajevas. Ir tada, pirkdami žurnalai ar laikraščiai tą nuotrauką, įdėdami įrašo autorius Guliajevas. O ten skulptūros autorius. Ar Kašuba, ar koks nors taip, ten. Taip. Mikėnas, ar Jakubonis, bet kuri, taip. Todėl turėtų būti fotografija Aleksandravičiaus, skulptūra Kašubos. Bent Lietuvoje tie pagrindiniai autoriai mano kolegos nurodo, bent aš irgi nurodo, arba čia nufotografuota prie Kašubos Gedimino, arba čia prie tokio, ir man net malonu yra pagerbti autorių įrašantį. Bet jeigu ir nederinu, tai yra labai normalus dalykas, nes aš irgi reklamuoju jau. Taip, ypač, jeigu tai yra vykusi graži nuotrauka. Reikia atsiminti būtinai, kad tai yra du autoriai jau tuomet atsiranda. Čia tokia sinergija tokia, va, tokių dviejų, kur padaro vieną darbą gerą. Dar ta dviejų autorių sinergija, o kaip yra su honoraru tokio atveju? Jeigu fotografas gauna už tą skulptūrą nufotografuoto honorarą. Tai čia va, tas susitarimas yra tarp autoriaus ir skulptoriaus turi būti, kad nes jis gali naudoti mano darbą, nes jam patinka, kaip aš padaręs esu, sakykim. Skulptorius naudoja, pasiima honorarą, Algimantas kažkur duoda, pasiima savo honorarą. Jis rašo Algimantas Aleksandravičiaus fotografiją, aš eksponuodamas rašau, kad čia yra Kašubas darbas. Jeigu abudu tie autoriai yra Latgos nariai, taip, jeigu, pavyzdžiui, Algimantas nufotografuos Jokubonio skulptūrą, Jokubonio paveldėtojai yra įgalioję mane administruotas teises, Algimantas taip pat, reiškia ir įdėta ta nuotrauka bus į enciklopediją, tai tą honorarą už tą nuotrauką aš dalinu pusiau. Ir Jokubonio paveldėtojams, ir Aleksandravičiui. Tokiu atveju, jeigu jie abudu yra mano autoriai. Bet Gabrielė, aš galiu paklausti irgi turbūt. Taip. Man labai įdomu, kaip yra su architektūra, su pastatais, pavyzdžiui. Va, atsiranda koks dangoraižis. Vis tiek, kai aš nufotografuoju žmogų, ar kitas mano kolega nufotografuoja, tas dangoraižis su plačiakampiu visas matosi. Žmogaus yra tik tai, sakykime, 10% 90% to dangoraižio. Kaip čia yra? Tai irgi yra autorinis darbas, aš manau, taip. Bet čia toks labai slidus. Bet kadangi architektūra vėlgi viešoje erdvėje yra, tai šiek tiek yra apribotos tos teisės ir jeigu tai ten nėra kažkokios komercijos ir jeigu jūs išleisite kalendorių ir tik dangoraižius. Ir čia tarkit, taip. Bet jeigu tai yra žmonės ten apatė, jeigu ten vaizdas gatvės o jeigu tai dar nėra komercijos, tai tada ne. Aišku, yra tokių architektūros pastatų kaip Sidnėjaus, ne, gaudėjau nesaugomus. Nesaugomus. Per senai. Bet Sidnėjaus operos teatras.
ten netgi prie pačio pastato yra lentelė, kad iš vis draudžiama yra, nu, asmeniniam naudojimui gali, bet daugiau niekur iš to, reiškia, pastato fotografas. Tai yra fotografo, ta architekto tokia teisė, jisai nurodo, kad negalima naudoti. Labai saugoma irgi yra, vat, pavyzdžiui, Kopenhagoje undinėlės ta skulptūra. Nors jis viešoje ir dviej, bet ypatingas dėmesys, vat, pavyzdžiui, Danijos bendryje irgi rašiusi buvo, kad stebėkit, žiūrėkit, kur panaudojama. Undinėlės. Undinėlė. Na tai, laikas į pabaigą. Noriu padėkoti, kad apsilankėt šį rytą mūsų studijoje ir palinkėti tiek jums. Ačiū labai. Tiek jums gražios dienos ir mūsų žiūrovams taip pat. Ačiū. Iki.